Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema - negalė. Išsiaiškinsime, ką reiškia žodis negalė ir kaip elgtis sutikus neįgalų žmogų. Negalė. Negalavimas, negalėjimas, nesveikata, liga. Žmogus gali būti aklas, kurčias, kurčnebylys, turėti judėjimo negalę. Pakeliui į mokyklą sodininkas kalbėjo apie savo dukterį. Vargšė Džidža, tik pagalvok, niekada iš jos negirdėjau žodžio tėtė, o ji niekada negirdėjo žodžio dukrelė. Niekada gyvenime negirdėjo ir pati neištarė nė žodelio. Klausimas, kokią negalę turi mergaitė? Ką gali ir ko negali mergaitė? Pagaliau atėjo, durys atsidarė ir įėjo mokytojas, vesdamas už rankos mergaitę. Tai bent išaugo mano Džidža. Ponia mokytoja, liepkit, kad ji man ką nors pasakytų pirštais. Mokytoja nusišypsojo ir tyliai paklausė mergaitės. Kas čia atėjo pas tave? Ir tada mergaitė keistu, kimiu ir vienodu balsu labai aiškiai tarė. Tai mano tėtis. Sodininkas šoktelėjo atgal ir suriko. Kalba! Bet tai negalimas daiktas. Ak, dukrelė, tai tu girdi mano balsą? Ne, ji negali girdėti, tarė mokytoja, juk ji kur čia. Tai, ką sakot, ji supranta iš jūsų lūpų, bet jūsų žodžių ir to, ką sako pati, negirdi. Ji kalba todėl, kad mes raidė po raidės išmokėm ją, kaip sudėti lūpas ir judinti liežuvį, kaip reikia kvėpuoti, įtempti balso stygas, kad pasigirstų reikiamas garsas. Sodininkas stovėjo išsižiojęs ir matyt, vis dar netikėjo, kad jo duktė moka kalbėti. Klausimas. Kokio elgesio iš mūsų tikisi žmogus su negale? Vaikai. Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.